Buvo studijų vakar, pasirašė. Kažkas sugalvojo, tai turėtų visą vykdyti. Kartu matau. O jinai jau turi gavus prezidentės. O vienas yra gavus dukrano. Ir iš ten. Tai aš sveikinuosi su visais, dėkuoju, kad atėjom ir džiaugiuosi, kad atėjot. Vakar aš pirmą kartą sutikau kunigą brolį Gediminą Numgaudį betarpiškai, bet prieš tai aš buvau labai daug žiūrėjęs video įrašų, kurie prieinami internete ir galvojau, nu tikrai pirmas toks vienintelis žmogus, kuris liečia šitas temas, kuris kalba ir taip netikėtai, aš pats niekad, gal yra kitų kunigų, kurie tai yra jau palietę ar apšnekė, bet aš nelabai manau, kad Lietuvoj yra tokių. Julius yra. Julius yra. Arūnas Peškaitis. Bet visgi, nu, tada jį nėra tais internete, gal jie kažkur tai sakė, bet man jie, aš už jų neužkliuvau. Tai, na ir visi tie pavadinimai, aš mačiau apie Dievo tautą, apie holokaustą, apie atmintį, apie kolektyvinę atmintį, apie atgailą, viskas, ką mes čia kalbam, bet aš nelabai galėjau iki šiol remtis kažkokiais tai bažnyčios atstovų pasisakymais apie krikščionybės judaizmo esmę. Visą laiką senai svajojau čia turėti diskusiją tarp rabino ir kunigo, kad jie surastų sąlyčio taškų arba susikirtimo taškų ir kad pademonstruotų, leistų mums geriau palyginti šitas dvi religijas, kurios ir kaip ir atskiros, bet gal ir ne visai atskiros. Pamatysim. Tai kai tik tai užtikau Gediminą, tai galvoju, kada ateis tokia diena, kai būtų gerai, jeigu jisai pas mus čia atsirastų. Ir tokia diena netikėtai išaušo. Tai aš nenoriu tiem laiko ir mes nesuformulavom šitos temos, kaip Gediminas man sako, žinok, nesu mokslininkas. Čia pas jūs Vilniuje visi sako tokie labai protingi, prisiskaitę ir mėgsta straipsnis, knygom, tyrimais remtų, sakau, ne visi tokie ir nebūtinai šito reikia. Nėra čia jokia grinai mokslo institucija. Kažtai jo įkvepiančios kalbos, jo palyginimai, jo įžvalgos yra kartais daug turbūt svarbesnės ir įdomesnės. Ir aišku, kad remiasi patirtim ir didelį teologijos išmanimą, aš manau. Taip kad aš su malonumu kviečiu pakalbėti Gediminą temą, kurios mes tiksliai nesuformulavom, bet sakėm Dievo tauta, holokaustas, atmintis, krikščionybė, judaizmas. Visą tai kažkaip kartu, taip kaip šiandien Gediminas tai pateiks. Ir sutarėm, kad bus laiko ir klausimams, ar ne? Galbūt ir aš įsiterpsiu su kažkokiu klausimu, kada jo pagrindinės mintis Gediminas ir sakys. Tai prašau tada. A jau galima atsisėsti? Tai bus paprasčiau gal sėdint, nes kažkaip galvoju apie kamerą ir gal paprasčiau taip. Tai, nežinau, tas pakvietimas man toks netikėtas buvo ir iššūkis. Aš truputį galbūt paskutiniu metu esu aprimęs prieš metus du. Labai degė širdis, troškimas kalbėti tautiečiams, tikintiems žmonėms apie atgailos reikalą, atgailos dėl įvykusių baisių nusikaltimų mūsų žemėj, įvykdytų mūsų tautiečių rankomis,
vienų pritarimu, kitų palaikymu, nutylėjimu. Ir taip pat iš bažnyčios pusės irgi daugelis, kaip sakom, pakrikštytų katalikų bažnyčioje, save katalikais laikančių, yra prisidėję prie to nusikaltimo. Ir todėl tokį jaučiau poreikį kviesti žmonės į atgailą, kad vaduotis iš to prakeikimo, iš atsiriboti nuo to nusikaltimo, kad nebūti dalininkais to nusikaltimo. Nes tikiu, kad ir po 100 metų gimę ir nedalyvavę, bet jeigu kažkas pritaria, kažkas bando pateisinti tą nusikaltimą, tampa to nusikaltimo dalininkais. Man vis keldavo klausimą, skaitant šventą raštą, kai kurie herojai šventą raštą, kodėl jie atgailauja ne tik už savo nuodėmes, bet ir už tėvų, protėvių ir visos tautos nuodėmes. Tai vat jų pavyzdžių man norėjusi ir katalikus išjudinti, ir ne tik katalikus, bet ir kitus krikščionis, kurie skaito Bibliją, skaito šventą raštą, išjudinti, kad praregėtų, kad pamatytų tą klastą, tą niekšybę, kuri yra mūsų suvedžiojusi ir sutepusi. Ir tai tęsiasi, kol mes neišreiškėm savo pozicijos tų įvykių atžvilgių, savo asmeninės pozicijos, kol nepritariam tiems, kurie galbūt išdryso garsiai atgailauti. Pavyzdžiui, kiek iš katalikų žino šventuoju paskelbto popiežiaus Jono 23-ojo maldą, kurioje jis antro Vatikano susirinkimo metu meldėsi panašiai žodžiais: Dieve, atleisk mums, mes daug amžių buvome akli ir nematėme tavo išrinktosios tautos grožio, mūsų kaktos pažymėtos Kaino ženklu. Mūsų brolis Abelis daug amžių liejo ašaras ir mūsų išaukta ašaras ir kraują. Atleisk, kad daug kartų mes keikime žydus, atleisk, kad daug kartų tave nukryžiavome jų asmenyje. Tai va, ir įdomu, kiek katalikų sąmoningai yra pasakę amen. Manau, kad įvyko nutylėjimas ir daugelis katalikų nustemba išgirdę šitą istoriją, šitą tekstą, kuriame, aš manau, labai teisingai viskas sudėliota į vietas yra. Ir jeigu popiežius atgailavo, kodėl bažnyčia jo pavyzdžiu nenori atgailauti, ginasi atgailos, sako, kad to nereikia, kas trukdo ir kas dengia mūsų akis. Apaštalas Paulius, kalbėdamas apie žydų tautą, ne apie visą, bet apie dalį tautos, sako, kad ją tebedengia šydas, Mozės šydas. Ir jie neišvydo Mesijo šlovės. Panašiai, ko gero, ir mūsų krikščionių, sakau krikščionių, ne tik katalikų, bet daugelio krikščionių, ypač senųjų bažnyčių, istorinių bažnyčių žmonės dengia toks pakeitimo teorijos šydas, kuris neleidžia išgirsti kai kurių švento rašto tekstų, neleidžia jų suprasti, jie lieka tarsi uždengti, nepasiekia mūsų ausų, mūsų širdžių. Jie yra išvartyti teologų, filosofų. 4-am amžiuje įsitvirtinusios pakeitimo teorijos, pakeitimo teologijos, galima sakyti, kurią aš solidarizuodamasis su tokiu Austrijos diakonu Johannes Fichtenbaueriu
sakau, tai yra bažnyčios puikybės nuodėmė, nusikaltimas. Ir to pasiekmėj mes turim ir tą baisę tragediją holokaustą, nes tai yra pakeitimo teorijos, pakeitimo teologijos vaisius. Gal reikėtų man truputį ekskursą padaryti per savo istoriją, kam įdomu, kaip aš čia toks išdygau, iš kur čia toks išdygau, kaip čia viešpats mane tokį į katalikų bažnyčią atvedė. Ko gero, nuo 14 metų, kai pakliuvau į Eucharistijos bičiulių sąjūdį, į tokią pogrindinę jaunimo grupę, tokiai seseliai Kretingoj vadovaujant Jadvyga Žiliūtė. Pas ją lankydavusi Žilvino mama Jadvyga Bieliauskinė. Ten aš turėjau progą susipažinti su jūsų mama. Ir man atrodo, iš jos esu gavęs visą pilną Bibliją pirmą kartą, rusų kalba, Belgijoje leista tą tokią storą žalę. Niekad nežinojau. 81 gal metais, būdamas moksleivis, rinkau parašus po dokumentu, kurį inicijavo jūsų mama ir dėl kurio buvo teisiama dėl tikinčio jaunimo persekiojimo ir panašiai. Ir paskui buvo tardymai ir buvo bandymas priversti išsižadėti savo parašų, kad galėtų jūsų mamą apkaltinti parašų klastojimu. Tai va, ir mes pogrindį rinkdavomės kas dvi savaitės nedidelė grupė jaunimo, slapta, tai vienuose, tai kituose namuose. Ir ta seselė vienuolė mums dėstė tokias paskaitas. Viena iš tų paskaitų buvo žydų tautos, arba kaip jis sakė, Dievo tautos istorija. Ir va, visa Biblija mums perpasakojo. O paskui aš turėjau progą, mes sugalvojom toj grupėj, kad mums reikia įsigyti tokią Bibliją su paveikslais. Iš kažkur pakliuvo tokia ranka, paišyta mašinėlė, spausdinta ta Biblija paveiksluose. Ir aš 200 tų paveikslų nupaišiau per metus, besiklausydamas tos seselės knygų skaitimo. Ji man skaitė knygas, o aš paišydavau biblinius siužetus, o merginos rašydavo tekstus. Tai va, tai taip man įsirėžė ir ta biblinė žydų tautos istorija. Ir nedavė ramybės, o kur jie dabar ir kaip jie švenčia dabar savo šventes. Ir kai buvau paskirtas kunigu 94 metais atsakingu už jaunimą Kretingoj, tai buvom įkūrę institutą ir ten su studentais statėm spektaklį. Pasikvietėm iš Šiaulių režisierė Regina Steponavičiūtė ir nebeatsimenu choreografės moteriškės vardą, jį buvo žydė ir mokė mus žydiškų šokių. Mes statėm spektaklį apie žydų Pesach šventimą. Visus ritualus, kaip sakant, apvaidinom ir aš buvau už tą vyriausiai šeimos narį, kuris kelnojo taurę ir skelbė visus palaiminimus ir prakeikimus. O mūsų instituto studentai šoko žydiškus šokius ir va taip atsirado studentų tarpė ta meilė, simpatija žydų tautai, susidomėjimas ir supratom, kad mes be žydų tautos tikėjimo patirties patys savęs kaip krikščionis negalim irgi pilnai suvokti, nes tarsi trūksta ryšio su šaknimis, su tradicijomis.
Ir tos misterijos šventimas buvo tikslingas tam, kad mes geriau suvoktume, ką mes darom, laužydami duoną per mišes. Nes tai iš ten pareina. Tai va, tai tokia prieš istorija, paskui kažkaip tie dalykai nuslinko, buvau įtrauktas į visokią pastoraciją, gyvenau 18 metų tarnavau tokioj labai nuošalioj vietoj, Pakutuvėnų kaime, su visuomenės atstumtais žmonėmis, narkomanais, alkoholikais ir visokiais kitokiais savižudžiais, depresuojančiais, nelaimingais. Bandėm jiems padėti susitikti su Jėzumi, su įsikūnijusia Dievo meilė, kad patirtų išgydymą, kad patirtų perkeitimą. Na, kai kam pavyko, kai kam ne, visai buvo. Tai va, ir po 18 metų aš grįžau į Kretingą dabar, bet prieš 4 metus mane išsiuntė broliai į Kijevą, į vyskupo laidotuvės ir po tų laidotuvių aš nuėjau į Kijevo mesijaninių žydų bendruomenės namus ir ten susipažinau su jų vyriausiųjų rabinu Borisu Saulovičiu. Ir taip užsimezgė mano draugystė su ta bendruomenė. Mes pradėjom organizuoti bendras stovyklas Pakutuvėnuose, kurių metu nemažai žmonių iš Lietuvos atgailavo dėl antisemitizmo, išsižadėjo antisemitizmo dvasios ir patyrė realų dvasinį išlaisvinimą. Ir jų gyvenimai pasikeitė. Ir ne visiems galbūt patinka tie pasikeitimai, nes jiems pasidarė sunku būti bažnyčioje, nes jie tapo kitokie. Atsivėrė Dievo planui, žydų tautos planui, jie tapo tokie kaip ir ale svetime. Ir daugelis dejuoja ir sako, kas čia darosi, kodėl mes patiriam tokį vat, tarsi atmetimą, atstumimą iš tų pusės, su kuriais atrodo kažką kartu darėm, pradėjom. Na, sakau, jūs turite dabar žydų tautos patirtį būti atstumti, patirti, ką reiškia būti atstumtais. Tai va. Ir dabar aš Kretingoj. Čia prieš porą metų irgi, jeigu kas atsimenat, Dailės akademijoje organizavau porą susitikimų, maldos už Izraelį susitikimų, kviesdama žmonės atsiprašyti Dievo, atsiprašyti žydų tautos žmonių už tai, kas buvo įvykdyta mūsų tėvų protėvių, mūsų artimųjų galbūt pritarimu ar net rankomis ir kviečiau melstis už Izraelį. Nes esu įstikinęs, kad mes esam surišti dvasinės saitais ir vieni nuo kitų labai priklausomi. Aš tikiu, kad kiek klestės Izraelis, žydų tauta, išrinkimo, pašaukimo klausimų, kiek atsilieps į tą pašaukimą, Dievo pašaukimą būti šviesa tautoms, kiek bus ištikima Dievo žodžiui, tiek ir mes patirsim Dievo malonę savo asmeniniuose ir bendruomenių gyvenimuose. Skaudina, aišku, bažnyčioje egzistuojantis toks paslėptas, sakyčiau, bažnytinis antisemitizmas toks, kuo jis skiriasi nuo kitokio antisemitizmo. Tiesiog turi kažkokias galbūt kaukės kitas, ta pati antichristo dvasia, bet jie užsimaskavusi, tyli, bet pasitaikius provokacijai, net laiko provokacijos ir pasireiškia žmonių lūpomis ir jausmais. Manau, kad ta dvasia yra paveldėta iš kartos į kartą ir mes turim rimtų reikalų su ta dvasia.
kurie gali labai greitai išsiprovokuoti ir virsti masiniu apsėdimu. Kitaip negali paaiškinti to, kas atsitiko karo metais. Kaip tikintis žmogus. Aišku, aš kalbu iš tikinčio Bibliją skaitančio žmogaus pozicijų. Jeigu kažkas nepripažįsta Dievo žodžio autoriteto, nepripažįsta tikėjimo kelio, na, tai gali turėti ir kitokias versijas. Kiekvienas turim teisę turėti savo versiją, bet aš manau, kad čia susirinko daugelis ieškantis tiesos, ieškantis bendrystės. Tai toks dabar įvadėlis čia buvo. Gal kokių konkretesnių klausimų turite? Nu, gal čia jūs palietėt labai daug aspektų, kur galima būtų praleisti ištisas konferencijas skirti tiem klausimam. Tarkim, kad ir ta pakeitimo teologija, nelabai aš apie ją žinau, ketvirtam amžiui, kas tai atsitiko. Ir kaip jinai davė kryptį kažkokią tai bažnyčiai su antisemitizmo priemaiša, vienas dalykas. Kitas dalykas, kaip tai buvo palaikoma ir man, kol iki šiol mažai žinau, bet kai žinau dar mažiau, nelabai supratau, kodėl gali būti kažkokia trintis tarp krikščionybės ir judaizmo. Na, taip, aišku, žydai nepripažino Mesijo, nepripažino Kristaus, na, jie tokie nesusipratę blogi ir taip toliau. Na, palyginus, ne toksai skaudus, galbūt ne tokia skaudi išaiška, bet iš jūsų paskaitų sužinau, kaip tai buvo stipriai įforminta ir įteisinta apie tą popiežišką ritualą, kai naujas popiežius viduramžiais naujai išrinktam popiežiui vyriausias Romos rabinas turėdavo atnešti torą, perduoti ją ir paskui tą rabiną jisai pastumdavo simboliškai į šalį ir parodydavo, kad dabar mes perimam žodį, o jūs eikit šalin ir taip ir jauskitės. Ir tada suprantama ta žydų tokia, na, matyt, jie patys daugiau apie tai žino, toksai, na, susierzinimas, net pykanta galbūt ir pykta, kerštas pyktis, kaip per vieną Izraelio televiziją mačiau diskusiją, kada klausia, na, kaip jūs žiūrit, tarkim, ten svečio laidos klausia, į atsiveršiančius į krikščionybę. Jisai sako, nu, žinot, čia yra, aš suprantu, kad jie čia ko nors negauna Izraelį. Ir jeigu jie ieško budizmo, ieško kažko jogos rytuose, jiems čia kažko neužtenka, nu, tai normalu. Bet eiti pas savo priešus, kurie tave šimtmečiais persekio, nu čia jau kažkokia tai, jau čia yra virš normos, čia yra išdavystė. Tai taip susikerta šitie požiūriai. Ir dabar labai įdomu apie tą Jono 23 laišką, kodėl jisai nežinomas po antro Vatikano, kai jis buvo perskaitytas, kodėl jisai nepaskleistas, kodėl aš irgi tik iš jūsų apie jį sužinojau. Kita vertus, aš žinau daug švelnesnį išraišką, kur perskaičiau Bernardinuose straipsnį kažkada, tai perspausdintą interviu su Jonu Pauliumi antruoju, kuris pasakoja, kad buvo sutikęs, na, štai žydų delegaciją, atstovus, jisai su jais kalbėjosi, ir jisai suprato, kokia svarbi žydų tapatybės dalis yra holokaustas, kaip tai jiems yra svarbu. Tarsi kito jisai kažkaip nežinojo, pats būdamas iš Varšuvos. Ir man pačiam visą laiką tai buvo tokios mislės, kaip galėjo gyventi tokie paraleliniai pasauliai. Jonas Paulius netrodo visiškai kažkoks tai, na, negeranoriškas žmogus, bet kaip tai galėjo, kaip tai viskas galėjo atsitikti ir iki šių dienų. Ir čia tik tai aš manau, kad viena iš menkų pastangų, mūsų nukuklių gal pastangų, kad galėtų įvykti kažkoks susikalbėjimas, sąlyčio taškai, kur atsirado tas išsiskirimas, kuris išaugo į abipusę kartais neapykantą, ar ne? Norit, kad apie pakeitimo teoriją truputį pakalbėčiau? Nu, jeigu mes turėsime tokią diskusiją. Nu, reikėtų jums priminti apaštalą Paulių.
laiško romiečiams 11 skyrių, kuriame jis jau kovoja su šita antisemitizmo dvase bažnyčioje, su ta pakeitimo teorija su užuomazga, ir kurie paskui, kaip sakiau, įsitvirtina bažnyčioje ir buvo palaikyta daugelio tėvų. Kas tai per teorija? Teorija tokia, kad bažnyčia už Dievą nusprendė, ką Dievas galvoja ir ką jis jaučia. Šiaip Dievas jau pats pasisakydavo, ką jis galvoja, kaip jis jaučiasi per pranašus ir panašiai. O dabar bažnyčios tėvai perėmė tą rolę ir už Dievą, prieštaraudami Dievo žodžiai, pradėjo skelbti, kad dabar bažnyčia yra naujasis Izraelis. O žydų tauta yra Dievo atstumta, pasmerkta dėl to, kad atsižadėjo savo karaliaus, Mesijo, Jėzaus asmenyje, šaukdami pas Pilotą teismo metu, kad mes neturime karaliaus, tik ciesorių, ir ant kryžiaus jį pasmerkė mirti savo karalių. Ir atsižadėję Mesijo karaliaus, jie neteko išrinktosios tautos privilegijų, pašaukimo, ar kaip čia pasakyti. Ir kad Dievas, nu, liaudiškai tariant, išsiskyrė su žydų tauta ir apsiženijo su bažnyčia, kuri sudaryta iš pagonių. Ir visi tokį mokymą iki šiol propaguoja. Nueisit pas liuteronus, paklausit, kas yra bažnyčia, ar yra naujasis Izraelis, sakys, jo viską, kas privilegijos pažadai skirti, tai bažnyčiai skirti mes, o žydų tauta atstumta. Vienas kitas, galbūt jau prakutęs šitoj temoj, pasakys teisingai, bet daugelis, ko gero, ir pastorių dar palaiko šitą istoriją ir evangelinėse bažnyčiose. Taip pat ir katalikų bažnyčioje. Taip pat ir prie to, aišku, prisidėjo daug ir bažnyčios tėvų, taip vadinamų, šventųjų. Ir pasižymėjo negailestingumu žydų tautai. Ir garsus teologas, pamokslininkas Jonas Auksaburnis. Ir šventasis Augustinas yra išleidęs galbūt neatsargių žodžių, dėl kurių galbūt ir gailėjusi. Ambroziejus, jis net kurstė pagromus. Šitie popiežiai irgi tą liniją vedė. Ir pirmasis getas įkurtas Romoje 1555 metais. Ir apribotos žydų teisės ir prievarta verčiame klausytis bažnyčio pamokslų ir panašiai. Daug smurto, daug prievartos patyrė žydų tauta dėka va šito mokymo. Kaip didysis penktadienis, klebonai pamokslauja apie baisius žydus, kurie nužudė mūsų viešpatį Kristų, Jėzų Kristų. Ir eikim atkeršyti ir degdavo sinagogos didįjį penktadienį Europoje. Tai vat tokie dalykai, o kiek visokių žiaurių Europoje dalykų buvo, mūsų tiesiog tai nepasiekė, tai nepopuliaru apie tai kalbėti. Bevelytų daugelis ištrint, perrašyti istoriją, nutylėti ir panašiai, nes šiandien tai nebesusiveda galai. Nebepateisinama pasidarė. Ir nebeįmanoma nuslėpti tų dalykų. Ir jie lenda kaip grybai ir bado akis. Ir dėl to sakau, mes turim atgailauti. Kitaip mes nutylėdami ar slėpdami būsim to dalininkai. O norėjau jums paskaityti apaštalo Pauliaus laišką romiečiams, kurioje jis gina tą pirmenybė, būdamas apaštalas, namų darbams visiems būtų verta paskaityti.
Tada aš klausiu, ar Dievas atstūmė savo tautą. Jokių būdų, juk ir aš izraelitas iš Abraomo palikuonių. Iš Benjamino giminės, iš Benjamino genties, Dievas neatstūmė savosios tautos, kurią iš anksto yra numatęs. Ar nežinote, ką sako raštai apie Eliją, kai šis skundžiasi Dievui Izraeliu? Viešpatie, jie išžudė tavo pranašus, išgriovė tavo aukurus ir aš vienas belikau ir jie tyko mano gyvybės. O kaip skamba Dievo atsakymas? Aš pasilaikiau dar 7000 vyrų, kurių keliai nesulinko prieš Baalą. Taip pat ir dabartiniu metu yra malonės išrinktas likutis, bet jei malonės, tai ne dėl darbų, antraip ir malonė nebūtų malonė. Tai kaipgi Izraelis nepasiekė to, ko buvo siekis, pasiekė tik tai išrinktoji dalis, kiti užkietėjo, kaip parašyta. Dievas siuntė jiems vaigulio dvasę, kad akis neregėtų ir ausis negirdėtų iki šios dienos. Ir Dovydas sako, jų vaišių stalas te pavirstas pastai žabangai su klupimo pinklėmis ir atpildu. Tegul apspangsta jų akis, kad neregėtų ir jų nugarą laikyk nuolat sulenktą. Tada aš klausiu, ar jie taip suklupo, kad ir pargriūtų, nieku būdu, tik per jų suklupimą pagonių tautoms atėjo išganimas, kad juos paimtų pavydas. Bet jeigu jų suklupimas reiškia pasaulio praturtinimą, o jų mažas skaičius pagonių praturtėjimą, tai ką duos jų visuma? Jums kilusiems iš pagonių, aš sakau, būdamas pagonių apaštalas. Aš stengiuosi išgarsinti savo tarnystę, gal pavyks man sukelti savo tautiečių pavydą ir bent kai kuriuos išgelbėti. Juk jeigu jų atmetimas pasauliui reiškia sutaikymą, tai kągi reikštų jų prieimimas, jei ne gyvenimą prisikėlus iš numirusių. Jei pirmkepė duona šventa, tai šventa ir tešla. Jei šaknis šventa, tai ir šakos. Jeigu kai kurios šakos nulaužtos, o tu laukinis alyvmedis esi jų vietoje arba tiksliau tarp jų įskiepytas ir tapęs šaknies bei alyvmedžio sulčių dalininku, tai bent nesididžiuok prieš ana šakas. O jeigu didžiuojasi, tai žinok, kad ne tu išlaikai šaknį, bet šaknis tave. Gal pasakysi, šakos nulaužtos tam, kad aš būčiau įskiepytas, gerai. Jos netikėjimo nulaužtos, o tu stovi tikėjimu, tad nesipuikuok, verčiau bijok, jei Dievas nepagailėjo prigimtinių šakų. Tai kažin ar pagailės tavęs, įsižiūrėk į Dievo maloningumą ir griežtumą. Nupuolosiems griežtumas, o tau Dievo maloningumas. Jei laikysiesi jo maloningumo, antraip ir tu būsi iškirstas. Bet yra nie, jei nepasiliks netikintis, bus priskiepyti, nes Dievas turi galę ir vėl priskiepyti. Tad jeigu tu buvai iškirstas iš prigimto laukinio lyvmedžio ir prieš prigimtį įskiepytas tauriajame lyvmedėje, tai dar lengviau anie bus priskiepyti pagal prigimtį savajame lyvmedėje. Kad jūs, broliai, per aukštai apie save nemanytumėte, pasakysiu jums paslaptį. Dalis Izraelio tautos lieka užkitėjusi, kol įeis pagonių visuma, o tada bus išgelbėtas visas Izraelis, kaip parašyta, iš Siono kalno ateis gelbėtojas ir nukreips nedorybės nuo Jokūbo. Ir tokia bus jiems mano sandora, kai nuimsiu jų nuodėmes, žiūrint Evangelijos, jie yra Dievo priešai jūsų naudai, bet žiūrint išrinkimo, jie numylėtiniai dėliai savųjų protėvių. Juk Dievo malonės dovanos ir pašaukimas neatšaukiami, kaip jūs kadaise nebuvote klusnus Dievui ir dėl jų neklusnumo dabar patyrėte gailestingumą, taip ir jie dabar nepaklūsta dėl jums suteikto pasigailėjimo, kad dabar ir jie susilauktų gailestingumo. Dievas visus įkalino neklusnume, kad visų pasigailėtų. Taigi esam visi įkalinti neklusnume. Taip apaštalas, dvasios įkvėptas, tokia diagnozė mums yra pastatęs. Norim likti tam nepaklusnume, ar iš jos vaduosimės iš to nepaklusnumo? Ar atsiversime ir patikėsime Dievo žodžiu, Dievo pažadais ir gyvensime pagal Dievo žodį? Todėl man svarbu yra Izraelio tautos
ištikimybę Dievui ir aš meldžiuosi už Izraelį, kad Izraelis išpildytų savo pašaukimą. Žydų tauta išrinkta ta prasme, kad ji pašaukta būti karališka kunigystė pasaulyje, būti šviesa tautoms. Nes štai Dievo pažinimą, apreiškimą. Mes priimėm apreiškimą, bet nešėjus atstumėm. Ir aš manau, kad tai yra nedora Dievo akise. No, po tų šimtmetinių ankstyvųjų viduramžių vėlesnių ir 20 amžiaus nusikaltimų, jūs kalbate apie atgailą irgi. Dažnai ir lietuviai sako, žinai, Brazauskas atsiprašė, ko dar nori. Arba šita, kad mes nieko nežinom, mes nebuvom gimę, mes nedalyvavom, prie ko čia mums atgaila. Sakoma, kad vaikai neatsako už tėvų nuodėmes. Kaip čia yra? Ar kodėl mes turim dabar atgailauti? Ar neturim? Aš manau, kad turim. Čia mano nuomonė, aišku. Kuria prasme turim atgailauti? Jau bandžiau pasakyti, kad išreikštume savo poziciją. Gerai, sakoma, Jonas Paulius II nuėjo į sinagogą, Romos sinagogą, atsiprašė bendruomenės, atsiprašė už holokaustą, atsiprašė už inkviziciją, nuo ko kentėjo žydai šimtmečiais. Tai buvo toks pirmas žingsnis, viešos žingsnis iš po Vatikano skliautų į žingsnis į sinagogos link. Daugelis krikščionių ne tik, kad nepasakė amen, daugelis pasakė nelygis. Šemas lygis, ką jis daro. Pasmerkė Joną Paulių II. Ypač Maskvos patriarchatas nesitvardė savo įvertinimais. Tai va, gerai, jeigu Brazauskas atsiprašė, mūsų vyskupai irgi Dievo atsiprašė, ne žydų asmeniškai tautos, bet bendrai Dievo atsiprašė už holokausto nusikaltimą Lietuvoje. Bet aš klausiu, kiek katalikų pasakė amen. Tai maldai, tai atgailai. Kiek pritarimo buvo tam? Jeigu kunigas veda maldą, sako, viešpatie atleisk mums, mes suklydom šitoj vietoj, padarėm nuodėmę. Ne? Ir visa tauta sako, amen, mes suklydom. To nėra pas mus, sąmoniai nėra. Todėl, kad manipuliuojama Dievo žodžiu, Jeremijui ar kam ten pažadėjo Dievas, daugiau nebebausti už praeities kartų nuodėmes. Ir mūsų sąmoniai tik baudimas, bausmės baimė. Ir tai yra ženklas, kad nepažįstam Dievo meilės. Nes jeigu pažintume Dievo meilę, mums skaudėtų. Dėl įskaudintos meilės, dėl tėvo širdies sužeistos. Pranašas Zacharijas pranašauja. Kas palies mano tautą, tas palies mano akies rainelę. Kai aš būsiu atsitraukęs nuo savo tautos trumpam laikui. Na, Biblija skaitant yra toks vaizdelis, kad žydai pasiduoda svetimų tautų pagonių įtakai, pasiduoda suvedžiojimui ir pradeda garbinti svetimus dievus, stabus. Tada pagonis nusižiūri, aha, jie paliko savo dievą. Vadinasi, dievo nėra su jais, duokim jiems į kaulus, sunaikinkim. Pasinaudokim progą, kad jie yra vieni, be apsaugos. Nes kol jie ištikimi dievui, jų liest negalima, jie nenugalimi, bet kai jie suvedžiojami, atskiriami nuo Dievo, tada jie pažeidžiami, tada juos galime žudyti. Bet Dievas sako,
kada tik mane šauksitės, aš visada sugrįšiu ir nubausiu tuos, kurie kišo rankas prie mano nuosavybės. Taigi, Dievo žodis kalba apie ištikimą amžiną meilę, kurią jis prisiekė šitai tauteliai, kuri išaugo į didelę tautą. Jo priesaika galioja, kol egzistuoja saulė ir žvaigždės, tokia jo priesaika. Jie yra išrinktoji Dievo tauta. Ir bažnyčia viršijo, aš manau, savo įgaliojimus ir ką sau leido, įsileisdama šitą teoriją. Aš suprantu, kad tai yra šetono suvedžiojimas ir mes neatlaikėm provokaciją. Dėl to aš sakau, reikia atsižadėti antisemitizmo dvasios kiekvienam asmeniškai. Ir tą aš bandau daryti, pavyzdžiui, kai krikštiju vaikus ir visus kviečiu per krikštą yra tokie atgailos aktas, kada tėvai, vaikų, kurie atstovauja už vaiką savo tikėjimo užstatų, norėdami vesti savo vaiką į savo tikėjimo bendruomenę, išsižada piktosios dvasios asmeniškai ir už tą vaiką, kad priimtų Dievo dvasę per krikštą. Nu, katalikams dar nedaina, kas atsitiko su jais per krikštą. Jiems užtenka, kad tapo katalikais ir kad atleista gimtoji nuodėmė. O kad priėmė šventąją dvasę, tai klausimas, ką su ją daryti ir ar ją priėmė, jeigu nebuvo tikėjimo. Tai yra daug problemų, labai daug problemų, bet vat yra ir visų suaugusių krikšto įžadų atnaujinimas Velykų naktį, kai katalikai jau sąmoningi suaugę, kiekvienais metais vis iš naujo atnaujina savo krikšto įžadus ir išsižada piktosios dvasios. Tai vat aš linkęs pavardinti kai kurias konkrečias dvases. Ir turiu tokių liūdėjimų, kad žmonės realiai patyrė pasikeitimus savo gyvenime, suaugę žmonės, kai ištarė aš atsižadu antisemitizmo dvasios. Jų gyvenimai pradėjo keistis, jie pradėjo girdėti žodį. Jiems atsivėrė akis skaitant šventą raštą. Jie patyrė išlaisvinimus. Tai va, tai kodėl mes atsižadam kiekvienais metais piktosios dvasios, o negalim bent vieną kartą gyvenime pasakyti ne antisemitizmo dvasiai, ne šitam nusikaltimui nepritariam ir apgailestaujam tėvę, kad buvo įskaudinta tavo širdis. Kai kalbama tik tais apie bausmės baimę, tai gerai, Dievas gailestingas. Jis nenori ne vieno iš tikrųjų bausti. Mes patys save baudžiame, atsiskirdami nuo jo ir skurdinam save, apribodami savyje Dievo dvasios veikimą. Atsiprašau. Ir aš tokį pavyzdėlį sugalvojau. Va, jeigu jūsų kaimyno vaikai ėjo per gatvę ir juos girtas vairuotojas nutrenkė, skubėdamas. Jūs ateinat į laidotuves ir pareikšti užuojautus skausmą išgyvenančiam tėvui. Ir sakot, nu va, bet pats kalts, negerai išauklėjai savo vaikus, neišmokinai juos apsižiūrėti, einant per gatvę, kad atlėkė mašina, įvyko tragedija. Yra sužeista tėvo širdis ir aš keliu klausimą, jūs jaučiat skausmą dėl Dievo įskaudinto širdies. Jeigu esame viena su tėvu, turėtume jausti skausmą dėl šitos tragedijos. Jeigu to skausmo nejaučiam, aš keliu klausimą, ar jūs turit ryšį su tėvu? Ar jumise veikia krikšto malonė? Ar jūs gavot Dievo dvasę per krikštą? Ar jūs likot tik tais paženklinti, rituališkai paženklinti, bet viduj neperkeisti pagonių širdimis, abejingi šalti Dievui. Bijantis Dievo bausmės, bijantis gyvenantis prietaruose, bet nepažįstantis Dievą. Aš nebeįsivaizduoju,
kitaip. Taip suprantam atgailą, kad atsisakom antisemitizmą. Atsisakau, aš pirmiausia apgailestauju ir sakau, tėve, apgailestauju, kad vyko tie dalykai. Aš apgailestauju, kad bažnyčia, mano broliai seserys, tikėjimo broliai ir seserys dalyvavo šitame nusikaltime, pasiduodami šitam suvedžiojimui. Aš nenoriu nieko teisti, vertinti. Aš tik tai žinau, kad įvyko nusikaltimas, faktas. Ir kad daugelis dalyvavo tame. Ir kiek jų bedalyvavo, 100 ar 1000 ar kiek, ar 1. Ir už vieną aš turiu atsiprašyti. Mes vienas kūnas, mes surišti dvasios ryšiais. Mes įskiepyti tą kilnųjį alyvmedį. Ir jos įvais turėtume maitintis, bet ta pakeitimo teorija krikščionims yra dvasinės savižudybės aktas. Atsiskirti arba atskirti save nuo kamieno, kuris išlaiko tave, kaip apaštalas Paulius sako, kuris maitina tave dvasios įvais. Nu, todėl galbūt ir bažnyčioje išnyko apaštalų darbuose aprašytas ir Senajame testamente sutinkamas šventosios dvasios veikimas betarpiškas, gyvas toks. Ir įsivyravo ritualizmas. Šventoji dvasia pakišta arba galbūt pakeista ritualais. Ar pakišta po ritualais į ritualus įrėminti, vat nepabėgs, mes garantuojam, apeigą atlikai ir jau ale įvyko. Atleiskit. Bet apaštalas Paulius sako, Jėzaus kraujas veikia per tikėjimą, ne per ritualą. Ir jeigu ritualas be tikėjimo, aš manau, jis yra bevaisis ir mes turim pasekmes. Dabar, man atrodo, tai, ką jūs pasakėt, labai svarbu, bet visgi atrodytų, na, tie toksai modelis, toks priėjimas, toksai santykis, taip, jis labai teisingas. Bet ar visada mums pavyksta tokius idealius modelius sėkmingai pritaikyti kasdieniniam tokiam gyvenime, kada mes pasineriam į daug painių santykių, į daug painių visokiausių situacijų. Ir tada tas formulės, nežinai, iš kurios kišenės jie traukti, atrodo, viena tinka toj pusė, kita kitoj ir taip toliau, taip toliau. Ir aš čia tyčia pasėmiau vieną iš paskutinių perskaitytų knygų. Gal turbūt greitai bus visiems prieinama. Yra tokio Ishako Arado. Jisai yra švenčionėse gimęs žydas, žydų bendruomeniai su religiniu auklėjimu. Karas jo šeimą užtiko Varšuvoje. Ir jisai bėgo, 14-metis ar 15-metis, bėgo atgal į gimtuosius švenčionis, slėpdamasis nuo jau okupuotos Lenkijos, iš okupuotos Lenkijos, kur jau prasidėjo visi sunkumai, dar ne patys sunkiausia, dar Treblinka nebuvo prasidėjusi. Bet jis atbėgo pas giminės iš Švenčionis ir čia jį pavijo kita karo banga, kada atėjo vokiečiai 41 metais. Ir jisai pats labai, labai tiksliai viską įvardina, kad lietuvius įsiutino sovietinė okupacija, kad juos įsiutino tremtys. Ir sako, kad jo tam NKVD ir visame aparate buvo žydų ir jie tada pripaišė, kad čia yra žydų darbas, tos tremtys. Ir jisai net jau labai net nekritikuoja, nesmerkia tų lietuvių, kad jie tarsi labai kažkaip paklydo. Bet jo, sako, buvo tenai žydų ir tai lietuvius įsiutino. Bet lietuviai pradėjo baisiai negražiai elgtis. Čia pat, reiškia, prasidėjo getai, plėšimai, namų. Ir svarbiausia, tas santykis be gailesčio ir kartais su pasitenkinimu ir su paniekinimu, kurį jisai pajuto iš savo kaimynų ir kartais klasiokų pusės ir panašiai. Aišku,
Aišku, jį įstatė labai ypatingai blogą padėtį. Nu, ir galiausiai, kada jis matė, kaip didžioji dalis draugų, giminių ir geto gyventojų žydų žūsta, žiauriai, grubiai žūsta, jisai kaip 15-metis, 16-metis jaunuolis svajojo apie kovą, pasipriešinimą, kerštą. Ir galiausiai jam pavyko, jisai ištruko iš geto ir prisijungė prie raudonųjų partizanų Naručio miškose, Adutiškio miškose, aplinkui Švenčionis, į Baltarusiją. Ir situacija buvo kokia, reiškia, kad štai lietuviai tarsi prisišliejo prie fašistų, kurie šimtaprocentinę mirtį siūlo žydam. Nors jisai pripažįsta, kad buvo ir asmeni, kad kai kurie gelbėjo, buvo ūkininkai, pas kurios slėpėsi ir vaikai, ir kai kurie saugė. Nu, taip probėgšmais paminė. Bet pakliuvęs tarp bolševikinių partizanų, jisai irgi pamatė, kad ten nėra pyragai dideli, ten iš karto atėmė daug batus, ginklus, tyčiojosi ir irgi patyrė žiaurių dalykų, vertino tiek, kiek yra pajėgių kovotojų. O kokia nors ten šeimų gelbėjimas ar kas nors, kurie slėpėsi miške, jiems visiškai nerūpėjo, žiūrėjo kaip į naštą ir buvo atvirai antisemitiški. Vienokie vis tiek kovojo su pagrindiniu priešu, kuris reiškia mirtį, su fašizmu. Ir jiems reikėjo kažkaip gyventi, gyvybės ir mirties klausimas. Ir tada, jeigu lietuviai ūkininkai atsisakinėjo jiems juos remti maistu, drabužiais ir taip toliau, jie darė, kaip vadino, ekonominės akcijas, jie ir plėšė. Jeigu jie susiorganizuodavo tie ūkininkai gintis ir gintis ginklų, sako, apginkluodavo kartais vokiečiai ir nušaudavo tos partizanus, reiškia, įsiplėskė karas, jie darydavo baudžiamąsias akcijas, kad šito nevyktų. Plius, kad situacija būtų dar sudėtingesnė, čia įsijungia kiti aktoriai, kaip polska organizacija Vojskova, Lenkų išlaisvinimo armija, ne, kuri taip pat, reiškia, kovojo tiek su bolševikais, tiek su vokiečiais, svajojo apie nepriklausomą Lenkiją ir buvo labai antisemitiška. Ir pats aprašo tokią situaciją, kaip jie lankosi pasūkininkus Lenkus namuose, kurie labai palankus tiem raudoniesiam partizanom, visada juos maitina, priima. Vieną dieną, kai jie ateina, pamato, kad jie kažkokie labai susirūpinę, pasimetę ir vis tiek jie susėda ir neužilgo įeina jaunolį su lenkišką uniformą karinę ir ginkluotas. Ir, aišku, trumpas išgastis vienas į kitą, sako, jis pirmą susitvardė, padavė jiems ranką, pasisveikino, bet jie iš karto jį paklausė, kas toksai, tu priklausai šitą Lenko organizaciją, taip pat jį suareštavo, nusivedė, ištardė ir įvykdė egzekuciją savo draugų sūnų. Tai dėl ko pasako, dėl to, kad nu, visi savotiškai atrodo iš to vaizdo kalti ir visi savotiškai teisūs, visi ir už gyvybę, ir kažkokios tai va tokios irgi schemos, ir kaip tada atgailauti, kaip tada atleisti, kaip tada kažkokios teisybės ieškoti, ir kaip kažkokio tai tada susitaikymo prieiti šitoje situacijoje. Ir šitie praeities aidai ateina juk iki dabar. Ir nors šiandien šita konkreti situacija, bet paskui matyt, turi kažką bendro panašaus ir su gatvių pavadinimais, ir su paminklais, ir ką heroizuoti, ir ką neheroizuoti. Nes vieni stojasi į vienų pusę, kiti į kitų pusę, ir visi turi savo faktų faktelių paremti tą ar kitą pusę. Ir atrodo, ginčas begalinis, ir aš nežinau, kas jį gali išspręsti, kaip jums atrodo. Plius dar tik tai pridėčiau, kad tas žmogus sėkmingai sulaukė karo pabaigos ir jisai visiškai nebuvo komunistinių pažiūrų, jisai buvo sionistas ir jisai pasinaudojo galimybę po karo iš karto ištrūkti į Lenkiją, po to nelegaliais keliais atsirado Izraelį, taip pat įsijungė į Palestinos kovotojų Haganos judėjimą už Izraelio valstybę ir kada ta valstybė įvyko, jis kariavo visose karuose,
prisitarnavo iki generolų ir buvo Jadvašemo direktorium, istorikų mokslininkų ir jisai iki šiol gyveno 94 metų. Čia arabų knyga? Taip. Man tai yra stebuklas, kai vyksta susitaikymas, kas liečia, pavyzdžiui, žydų tautą. Na, tuose stovyklose aš prisižiūrėjau irgi visokių vaizdų. Kaip rusų tautybės žmonės atsiprašė lietuvių dėl savo tėvų nusikaltimų. Vienas rusas, bet yra rabinas, tarnauja kaip rabinas, nors pats rusas tarnauja mesianinių žydų bendruomeniai. Ir jo senelis, karininkas NKVD, siautėjo Lietuvoje ir jis visų lietuvių atsiprašė už savo senelį. Ir reikia drąsos tokiam atsiprašymui. Bet kai Dievo dvasia paliečia mūsų širdis, nu, jį atveria susitaikinimui, kai tu pažįsti Dievo meilę ir pažįsti, kaip ta Dievo meilė įskaudinta, tai atveria ir duoda drąsos tam žingsniui. Mano toks asmeninis išgyvenimas gal stipriausias buvo Paneriuose prieš keletą metų. Mes su mūsų draugais žydais darėm permaldavimo žygį tokį, panašiai kaip Tiubengeno bažnyčia daro tą gyvenimo maršus. Tai tose žudynių vietose mes meldžiamės, prašom atleidimo tiems, kurie žudė, jų palikuonims. Ir būna koks nors žmogus žydiško kraujo bent dalį turintis, tai to žmogaus atsiprašom visos tautos vardu. Ir atvykom į Panerius ir lašnojo jau temo ir buvo visas autobusas žmonių iš Izraelio. Pagyvenusių žmonių, kurie gėdojo žydiškai giesmes, meldėsi prie memorialo. Ir mes laukėm, kol jie pabaigs. Ir kažkaip aš pajutau tokį įkvėpimą atsiprašyti jų visų už tai, kas buvo įvykdyta toj vietoje. Atsiklaupiau prieš juos. Ir baigusiems maldą aš paprašiau atleidimo lietuvių tautos vardu ir paprašiau atleidimo bažnyčios vardu. Už savo bažnyčios brolius seseris įsivyravo tyla ir viena moteris iš jų būrio sušuko: te laimina tave Dievas. Aš pakėliau akis ir žiūriu, tas vyras, kuris vadovavo maldoms, jis ant dviejų ramentų stovėjo. Ar jis buvo rabinas, ar koks grupės vadovas, nežinau, bet jis laikė ištiesęs rankas ir aš priejau, mes apsikabinom, pradėjom verkti. Na ir visi, visas mūsų būrys nemažas buvęs ten, ir čia yra, man atrodo, bent vienas žmogus, kuris dalyvavo ir liudininkas, kaip visi viens kitų atsiprašė, apsikabindami. Ir ilgai negalėjau išsiskirti, tik paskui kažkaip visi pasakojosi ten viens kitam ir paskui dėkojo, kad mes tai padarėm, kad tie žmonės jaučiasi nesuprasti ir iki šiol atstumti, tarsi nieko nebuvo ir kad lygu kažką čia jie prisigalvoja. Tai va, tai tokie stebuklai, sakyčiau, vyksta. Aš įsivaizduoju, kaip turėtų būti sunku žydų tautos žmonėms atleisti krikščionims. Mūsų vat, tautiečiai iki šiol daugelis negali atleisti dėl tremties, dėl vežimo į Sibirą, bet kažkodėl visa neapykanta
daugiausia yra žydų tautos žmonėms, tarsi jie kalčiausi dėl to. Ir savotiškai nutylima, kiek žydų buvo išvežtų į Sibirą kartu su lietuviais. Ar kas nors apie tai kalbėjo kur nors. Ir jie bendros dalies patirtį turi. Ir taip išliko, ačiū Dievui, gyvi toje tremtyje. O 15 šimtmečių iškestas teroras. Kartais katalikai taip piktai antisemitiškai šmaikštauja, o kaip žydis kryžiaus bijo. Ne? Esat girdėję tokį pasakymą, kaip žydis kryžiaus bijo. O kodėl jis bijo to kryžiaus? O viską darė, kad jis bijotų, kad nekestų. Kryžiaus akivaizdoje buvo kankinami ir žudomi. Tai kaip jie turi į tą kryžių su pagarba žiūrėti. Prisimenu, ar Šventojo Bosko, ar Pijaus dešimtojo istorijoje tokį nuotykį teko skaityti, kaip vienas zakristijonas lankydavo grafienę su klebonu ir ten grafienės koplyčio į mišes turėdavo. Ir ta grafienė labai daug kačių turėjo. Visas būrys kačių visur jie sekiodavo, jį baisiai jas mylėjo. Ir į koplyčią eidavo tos katės. Na, ir vieną kartą paprašė to zakristijono, kad pasaugotų namus ir paglobotų kates, kol jį bus kelioniai. Ir ką jis darė kiekvieną dieną su tom katėm? Jis susikviesdavo jas į koplyčią, ištraukdavo rožančių, parodydavo toms katėms ir plakdavo jas bizūnų. Kad jos klykdamos, cypdamos sienomis vaikščiodavo, ne? Kai grįžo grafienė, sako, kaip čia viskas sekasi. Puikiai viskas, tik sako, jūsų katės kažkokios įtartinos, ar nebus jas velnės apsėdės. Nu, nekaltos katytės, ką čia galvoji savo. Bet jo, ateina grafienė vakare į koplyčią, kaip įpratusi melstis ružančių, tik išsitraukia ružančių ir katės cypdamos į visas puses. Tai va, o mes norim, kad žydai gerbtų mūsų tikėjimą, mūsų tikėjimo ženklą, kryžių, Jėzaus vardą, kuris jiems ženklino tragediją tautos. Kažkaip ne taip mes liūdijom. Tokia mintis yra, kodėl Dievas išsklaidė žydų tautą tarp tautų. Na, vienas pašaukimas, kad neštų apreiškimą ir liūdytų ištikimybę Dievui savo gyvenimu. Kitas, kad mes priėmę Mesiją, paliūdytume jiems Dievo meilę ir gailestingumą. Mūsų pašaukimas krikščionių. Ir mes neišpildėm savo pašaukimą. Mes ne tik, kad meilės neparodėm, nesusidraugavom. Likom užsidarę atskiri pasauliai, nepažįstantis viens kito ir bijantis viens kito. Iš kitos pusės, kaip sakau, labai daug smurto patyrė. Ar žinot, kodėl žydų tautiniai rūbai yra juoda balta? Tai gedulo rūbai. Todėl, kad nebuvo kada nusivilkti gedulo rūbo nuo pagromo iki pagromo, kenčiant gedulą. Ir prilipo tas gedulo rūbas. Aš dar mielai piknaudžiausčiau savo teisėm, bet nesinoriu tokį pasirodyti savo naudžio ir noriu dabar suteikti žodį auditorijai, žodį, nežinau, paklausti, pasisakyti. Edmundas. Mes ir kolegos. Labai smagu, kad tie dalykai dabar jau kalbama apie juos daugiau. Ir kad va, Gediminas, gal ir kiti kunigai, brolis Gediminas atveriau pradėjo kalbėti. Aš prisimenu vaikystę,
čia dar visai nesenai, kad mes skaitydavom šventą raštą, reiškia, klausydavom bažnyčiai ir žydai nukryžiavo Kristų. Tai aiškus buvo įskiepimas tokio požiūrio. Ir gal papasakos tokį kuriozinį atvejį, kai traukinį Kaunas Vilnius, tėvelis su vaiku įlipo. Ir kadangi jisai buvo mažiukas, reiškia, krikščioniškai auklėtas katalikiškai, bet kadangi jis vaikas, tai užleido jam atsisėsti. Ir kaip tik atsisėdo jie prie žmogų, panašu, kaip Gediminas su plaukais, su barzda. Ir tas vaikas ant viso vagono klausė, tėveli, tėveli, ar šitas žydas Kristų nukryžiavo? Tai reiškia, tai tik dabar, aš manau, kad ir Gediminas žino, kad liktai pas Joną Paulių buvo žydai atvažiavę, kad kažkaip turėtų, skaitant tą vietą, kad žydai nukryžiavo Kristų, turėtų būti dar ir paaiškinama. Nes buvo tiesmukiškai priimta ir mes vaikai tiesmukiškai tai priimdom. Tai tik dabar va, mes pradedam ir atgailot, ir atsiprašyt, ir suprast. Ir malonu, kad Gediminas būtent iškelia tą krikščionybės ryšį su tą šaknim, iš kur mes ir kilę ir atėję. Tai čia ilgas procesas bus. Čia praktiškai to antisemitizmo buvo ir čia, ir Rusijoje, ir visur, ir visur. Ir čia yra tokie maži žingsneliai, bet jie iš tikrųjų dabar po truputį skinasi kelią ir tas pavyzdys atsiprašyti už tai, kaip sakykime, atsiprašom iš rimtosios tautos, tai tas pavyzdys yra kelia tokį, kaip pasakyti, ar duoda tokį žingsnį atsiprašyti visų, kas dabar vyksta Ukrainoje, Irake, Irane, Afganistane. Tai čia būtent pradžia va čia, kaip paneriuose, sakykime, tos meilės dvasia turėtume šiandien žmonėje vienintis tame atsiprašyme. Tai auklėmi buvom vienaip, dabar, reiškia, nepaslaptis, pavyzdžiui, anglikonų bažnyčia atsiprašė už tai, kad jie afrikiečius darė vergais, bet aš negirdėjau, kad katalikų bažnyčia atsiprašytų už tai, kad Petro bazilika Romoje buvo pastatyta vergų ir kad ten guli vergų kavalai. Mums tik tai pasakojo monsinjoras, bet apie tai yra kol kas tyrimo. Bet vergai statė visą šitą, kaip Belamor kanalas panašiai. Tai daug dalykų dabar iškyla ir malonu girdėti ir aš manau, kad ta meilės dvasia sklis. Taip yra. Aš norėjau jūsų paklausti, gerbimas broliai Gediminai. Aš esu krikščionė, bet aš esu žydų tautybės. Ir aš nesu praktikuojanti krikščionė dėl daugelių priežasčių. Ir aš negaliu pripažinti, būdama pavyzdžiui kaip lietuviai, kodėl žydai yra išskirtinė tauta, ko jie yra geresni už kitus. Jie nieko negeresni. Žydų tarpe yra visokiausių, įvairiausių ir vagių, nu, vienu žodžiu, ir ko tik norit, visko. Galbūt mažiau yra tokių, bet Biblijoje tai buvo ir žudikai žydai, žudė kitas tautas. Tai kodėl ir man atrodo, kad va šita mintis, kad žydai yra išskirtinė tauta, yra labai, labai, nu, pavojinga. Ir jį labai sunkiai leidžia susitaikyti ir nugalėti antisemitizmą. Todėl, kad mes visi išrinkti, mes visi žmonės. Tai kodėl Dievas, tai vat, kodėl žydai turi būti išrinktoji tauta. Ir aš žinau, kad dabar bažnyčioje išrinktoji tauta yra visi krikščionys. Taip yra paskelbta, ne tik žydai. Tai irgi neteisingai, todėl, kad ir musulmonai, ir visi yra žmonės. Ir pagaliau netikintis žmogus irgi yra žmogus ir gali būti labai gražus žmogus. Tai va, tai būtų mano klausimas jums, kaip jūs žiūrit, man atrodo, kad tai neteisinga. Ir dar vieną klausimą turėčiau, vis dėlto, kaip... Ar galima paskui užduoti?
kodėl žydai išrinktoji Dievo tauta, kuo jie geresni. Nieko jie negeresni. Dievas skundžiasi, kad sunkiai jam su šita tauta. Bet tai yra Dievo teisė. Ką nors išsirinkti kokiai nors misijai. Kiekvienas turi kokį nors pašaukimą, ne, gyvenime kažkokią misiją atlikti. O kodėl jį išsirinko, ne mane, tai misijai. Kodėl mane pašaukė kunigu, o ne Žilvinu. Ir kažkas atsiliepė, kažkas neatsiliepė. Ar aš visada atsiliepiu tam pašaukimui, ar ne? Kartais aš galbūt apgailestauju, kad aš atsiliepiau ir turiu vargų šitame kelyje. Taip ir su žydų tauta. Aš galvoju, kad nu, ne, nėra čia ko man daug galvoti. Tiesiog pats Dievo žodis sako, aš išsirinkau. Ir paskyriau, kad eitum ir darytum tą ir tą. Ir tai yra našta, sunki našta, tas išrinkimas. Dėl to nepaslaptis, kad žydų tarpe labai daug antisemitizmo pačiuose, kurie nekenčia savyje žydiškumo, nekenčia to priklausimo išrinktai tautai. Ir iš kur ta neapykanta, antisemitizmas kas tai yra? Aš tai už tą reiškinį antisemitizmo atsakingą laikau pragarą. Antisemitizmo dvasia, kaip mes įvardėjom, tai yra antichristo dvasia iš esmės, kuri nekenčia pateptojo Mašiech, kuris pažadėtas atsiųsti žydų tautai. Buvo daug mesijų, Dovydas irgi vienas iš tų mesijų, ne? Bet vienas mesijas turi tarsi apvienyti savyje visų tų iki tol buvusių mesijų jėgą ir apreikšti Dievo šlovę ant viso pasaulio. Ir ta Dievo šlovė, Dievo pažinimas pagal Dievo planą, pagal Dievo žodį, pagal Bibliją turi įsiskleisti ant visų tautų. Ir mes tikime krikščionis arba mesijanistai iš pagonių, nes tas žodis mesijaninis ir krikščionis tai yra tas pats, nes graikiškas žodis Christos reiškia pateptai, ką hebrajiškai reiškia Mašiecha, ne? Pateptasis, nu va. Žydai iki šiol laukia pateptojo, mes sakom, jie net pažino, bet vat nenorim girdėti, kad ne visi atpažino, kad Dievas visada pasilaiko savo tautoje išrinktai tautos likutį, kaip Elijo laikais. Elijau, ką čia veiki dikumoje, maikės draskus, aš viens viešpatie likau, visi ten išdavė tave. Būk ramus, aš pasilaikiau 7000 vyrų, kurie nesuklupo prieš balą. Ir Jėzaus laikais, kiek tilpo tame to teismo kieme sukursti tos liaudės? Nu, archeologai sako, maksimum 200 žmonių galėjo tilpti, kurie šaukė ant kryžiaus. Ne visa tauta šaukė, bet visai tautai priskiriamas nuopelnas. Aukštieji kunigai sukursti ir o pagonis antisemitizmo dvasioj užvertė kaltę ant visos tautos. Buvo toks šūkis, jo kraujas tekrenta ant mūsų, kaip Evangelijos rašo, bet apaštalas Paulius gina, ne visi, aš juk irgi žydas, Dievas neatstūmė, apaštalai visi žydai, sekminių dieną, kas ten krikštijosi, ne žydai, kurie atvyko į Jeruzalę, kaip iki šiol būdinga žydams vyrams, 3 kartus metuose, 3 šventės, Pesach, Šavot ir Sukot šventę aplankyti Jeruzalę. Per Šavot šventę lanko Dovido kapą, nes jis gimė ir mirė Šavot šventės metu pagal tradiciją. Ir tie maldininkai atviri Dievo žodžiui priėmė liudijimą Petro ir tą dieną, sako, pasikrikštijo 3000. Kiek buvo įtikėjusių žydų Jeruzalėje
ar Izraelį iki Barhokbo sukilimo, pavyzdžiui, iki tų persekiojimo, kai kas mano apie 10 tūkstančių. Tai kas nešė krikščionybei pasaulį? Ne žydai? Tai ir tos bendruomenės buvo žydiškos. Bet vat romiečiams laiškė jau prasidėjo tas antisemitizmo dvasia. Kodėl? Todėl, kad tas pagoniškas pasaulis irgi nekentė žydų savotiško, ypač po Barhokbo sukilimo. Žydui buvo po mirties bausmė uždrausta į Jeruzalę, koją įkelti. Ne? Ir tos antisemitinės nuotaikos vyravo Romoje ir krikščionys, kurie draugavo su pagonimis, ypač po Nerono, Romos padegimo, kai apkaltino Romą, kad žydai ir krikščionys padegė. Ne? Nes tais laikais, pirmaisiais amžiais, žydus ir krikščionys tą patį, nu, nelabai skyrė. Nes jie visur maišėsi, sinagogui klausėsi Dievo žodžio, namuose laužė duoną, viskas buvo persipinę. Kuriam amžiui Jonas Auksaburnis kovoja dar su krikščionimis, kurie švenčia šabą. Nes Konstantinas per Nikėjo susirinkimą pareikalavo, kad bažnyčioje viskas būtų panaikinta, kad žydiška, kad į šventės nesutaptų. Vyskupai buvo išprivartauti savotiškai. Į susirinkimą nebuvo pakviesti žydų kilmės vyskupai. Įvyko pirmasis bažnyčios kilimas. Dabar yra toks judėjimas pakeliui antrą Jeruzalės susirinkimą. Jo šūkis toks, kad pirmajam Jeruzalės susirinkime žydai, apaštalai, priėmė Paulių su pagonimis, su džiaugsmu priėmė ir neužkrovė jiems žydiškų reikalų. Nojaus tą įstatymą laikytis ten nuo kruvinos mėsos, nuo štvirkavimo ir panašiai. Minimum programėlė. Ne? Va, o paskui įsivyravus daugumai pagonių, pasidavus tai antisemitizmo dvasiai, žydai buvo išstumti iš bažnyčios ir paskelbti judaistinę sektą. Aišku, ten arijonai siautėjo, buvo visokių aplinkybių. Mums šiandien sunku įvertinti. Mes tik tais matom, kad yra ne kokias pasekmes, kad įvyko ne visai taip, kaip Biblija mus moko, kad nėra tos pilnatvės, kaip apaštalas Paulius moko apie Kristaus kūną, apie bažnyčią, kad iš dviejų yra viena, kad žydai ir pagonys sutaikyti per Jėzų. Nėra. Bet apaštalas Paulius sako, kad tai mūsų laukia. Ir aš sakau, norit turėti reikalų šitame Dievo plane, turėti dalį tame Dievo plano išsipildyme, melsimės už Izraelį ar ne? Laiminsime Izraelį ar ne? Ar liksim abejingi, o gal pasiduosim keikimui? Ta antisemitizmo dvasia, kuri, kaip Jėzus pasakoja, prisiminat Evangeliją apie vynininkus, kurie išsinomojo vynogyną ir kaip ten atsiuntė šeimininkas tarnus, jos ten užmušė ir kai atėjo sūnus, sako, jis paveldėtojas, nužudykim jį ir mums atiteks vynogynas. Tai va, čia pragaro dvasios taktika, nužudykim žydus ir pasaulis atiteks mums, nes nebebus vietos pagrindo Dievo pranašystė išsipildyti. Mesijui kur ateiti? Arba šiuo atveju sugrįžti. Kur sugrįž Mesijas? Į trečią Romą gal? Maskvą? Kaip kai kas svajoja, ne? Ir demagogija varo. Buvo antroji Roma Konstantinopolis, Roma tarsi Jeruzalę pakeitė ir ta pakeitimo teorija skaldo bažnyčią iki šiol. Ir gero ir žydų tautą skaldo, nes kiek rabinų, tiek mokymų, tiek srovių, visko. Ir visada atsiras tarp krikščionių nauja grupė, kuris sakys, mes dabar naujasis Izraelis, tie nesilaiko žodžio, tie ten stabmeldžiai, tie ten tokie, mes dabar pažįstam Dievą, Dievas su mumis, Dievo jėga su mumis, vyksta stebuklai, mes atsiskiriam, mes naujasis Izraelis. Skaldosi ir skaldysis, kol mes nepradėsim atgailauti dėl šito skilimo ir neatsižadėsim to antisemitizmo dvasios, kuri pirmiausia nekenčia žydo dėl to, kad pažadas, antra,
kiekvieno žmogaus, kuris potencialus mesijas žemėje. Tai jeigu pribaigtų žydus, ateitų eilė kitiems. Tikslas šetono sunaikinti žmoniją. Tai yra dvasia nekenčianti žmogaus iš esmės, bet pirmiausia žydą, dėl to, kad jis pavojingiausias, dėl to, kad jis pašauktas nešti šviesą. Jeigu negali sunaikinti, tai nors sustabdyti, nors kad užsidarė ten savo namučiuose šviestų ir niekas neprimtų to šviesos. Visokiais būdais mūsų tarpusavį kiršina, kad tik mes viens kito nepažintume, negerbtume, nemylėtume, nebendradarbiautume, bendros pažangos nesiektume. Bet nepažindami, bijotume, nekestume, žudytume, naikintume ir liktume patys skurde ir mirties glėbyje. Jeigu aš pažįstu Dievo meilę, pažįstu Jo žodį, aš turėčiau atsiverti meilei, atsiverti Dievo dvasiai, kurie yra kantri, atlaidi ir tėvo pavyzdžio, kaip sakant, nors kartais galbūt sutiktas mano žydas viską daro, kad būtų neįmanoma jo mylėti, ne? Bet mano reikalas jį vis tiek mylėti. Nugalėti tą šetono kiršinimą, melstis, laiminti tą brolį, kad jis pažintų tėvo meilę, kad jis pajustų tą pavydą per mane, pavydą dėl Jahvės, dėl Dievo, kuris keičia mano gyvenimą ir duoda man jėgų mylėti jį, ne? Toks mūsų pašaukimas, aš taip įsitikinęs. Gal kitiems kitaip atrodo. Gal aš jungdamasis prie Irenos klausimo. Antro klausimo nebeuždavėt. Ne, tai aš gal nebenoriu antro užduoti, bet ar kiti nauji, aš žinsiu visą laiką. Bet kiti turi klausimą. Norėčiau paklausti. Nuodinas vis tiek dabar čia šnekam apie šitos dalykus. Ir jūs minėjot Pauliaus antro laišką. Ir sakysim, kokie dar gal kiti jums žinomi yra būdai kažkaip ar grupės, ar žmonės, kurie bando restauruoti tai, kas šimtmečiais buvo įtvirtinta tame susirinkime, kuris minėjot. Kažkas atskiriant tas bažnyčias, ar yra kažkokie gal bandymai restauruoti, pakeisti kažkokius ritualus, gražinti šventes, nu, kažkokie. Žinomi. Nu, yra toks judėjimas, kaip užsiminiu. Praeitais metais, gegužės mėnesį, Kaune vyskupijos salėje vyko tokia konferencija. Buvo susirinkę iš Europos katalikiškų ir keletą protestantiškų bendruomenių ir mesijaninių žydų bendruomenių atstovai, rabinai ir kalbėjusi apie tuos klausimus. Tas judėjimas vadinasi pakeliui į antrą Jeruzalės susirinkimą. Kažkaip ten angliškai sutrumpintai. Bet gyvųjų akmenų puslapį jūs galite rasti tas konferencijas, kur buvo kalbama. Dabar kuriamas naujas toks internetinis puslapis. Va, tai tas judėjimas katalikiškos daugiausia charizmatinės bendruomenės, bet kartu kai kurios ir protestantiškos ir daugybė mesianinių žydų bendruomenių iš Europos ir Amerikos ieško to dialogo ir savo susirinkimuose šoka ir gėda ir žydiškas giesmės ir šabą kartu švenčia. Tiesiog nėra tai, kad mes įsipareigojam šabą švesti. Yra šūkis toks, kad mes turim nebijoti išlikti savimi, nepamėgdžioti žydų, nekopijuoti jų, bet priimti juos tokius, kokie jie yra ir kad būtume patys priimti tokie, kokie esam, neprimetant viens kitam savo įsitikinimų, savo pamaldumų ar ritualų ar dar kažko. Ir popiežius Pranciškus irgi yra įkūręs tarybą, kažkokią tarnybą ryšiams su žydais. Ir ten vat yra įsipareigoję kaip ir neatvertinėti žydų. Neužsiminėti misionierišką veiklą žydų tarpe.
Tai nereiškia, kad mes negalim liūdyti savo tikėjimo žydams, bet vat, neįtikinėti, netvirtinėti, nedaryti jokio spaudimo ar moralo. O Lietuvoj, kas vyksta, vat, vyskupas Bartulis yra toks atviras, tai pas jį ten tautų sekminėsis, per sekminių šventę būna svečių iš mesianinių žydų. Aišku, religingi žydai į mesianinių žydų žiūri kaip į išdavikus, kaip į liaudės priešus. Jau, kaip sakant, blogiau nieko būti negali. Bet nepaisant to, banga sklinda ir šiandien pasaulyje yra virš 300 tūkstančių mesianinių žydų. Ir Izraelyje, tarp kitko, irgi labai daug iš tų buvusių sovietinių kraštų sugrįžę netikinti žydai atviresni yra mesianinių žydų keliui negu ortodoksų keliui. Aš noriu biškutį paaiškinti jums apie mesianinių žydus dar, kas tai yra. Tai labai daug skirtingų grupių. Mažiausiai 20 srovių mažiausiai skirtingų, kurios net tarpusavį kartais nenori bendrauti ir žiūri kaip į priešus. Kas juos vienyje? Juos vienyje tai, kad jie išpažįsta Jėzų mesijumi. Ne visi Dievo sūnumi, bet mesijumi. Bet dauguma išpažįsta visą tai kaip Naujajam Testamente. Tik vieni yra daugiau linkę į įstatymiškumą ir kartais nueina labai giliai į naująjį judaizmą, į raidės vykdymą ir biškelį su malone klausimų kyla. Kiti, sakysim, charizmatiškesni yra evangeliniai, yra labai yra atvirų ekumeniškų, kaip sakant, tų mesianinių žydų bendruomenių. Jos yra dažnai mišrios, nes dažnai jie priima ne tik žydus, bet ir kitų tautų žmonės, kurie nori kartu su jais. Bet jie visi stengiasi daugiau ar mažiau nepraleisti žydiškų švenčių šventimo ir švęsti kaip protėviai šventė. Aišku, jie nėra kaip katalikai, neturi tokios mišių liturgijos, kaip mes, kai kas norėtume ir sakom, a, jie šventųjų negarbina, mišių neturi, a, tai jie protestantai tokie. Jie nėra protestantai, jie vysto savo teologiją, jie švenčia savo šventes pagal protėvių tradicijas, kiek įmanoma, vieni nešioja, kipas kiti ne, vieni nešioja, cicit kiti ne. Ir jeigu keliausi po pasaulį ir paieškosi tų mesianinių žydų bendruomenių, jų labai įvairių rasi. Pavyzdžiui, Toronte vienoje tokioje sinagogoje su kot šventėje dalyvavau, tai ten visokių spalvų, visokių formų akelių buvo, kaip sakant, ir tokių, ir kurie visai nepanašus į žydus, ir juodukų, kaip sakant. Bet jie vyrai su talitais ar talitais užsidengia ir rankose Biblijas laiko visi, kaip sakant, ir neša toros rytinius iškilmingai procesiją aplinkui ir visi vyrai su talitu stengiasi paliesti tą torą ir bučiuoja, moteris deda Bibliją prie tos toros ir bučiuoja ir iškloja ir ten 2-3 valandas vyksta pamaldos. Nu, mano rekordas buvo girdėtų pamokslo 2 valandas 19 minučių rabinas aiškino Torą, su ko šventės prasmes, tekstus, skaidrės, rodomos du vyrukai su kompiuteriu, animuoja skaidrės, ten visi žodį kokį ištari, ten pariškėja tą žodį, žinai, ten raidė kokią formą, kokią simboliką tos raidės. Nu, įdomu buvo, va. O paskui toks šovinimas, džiugus, su šokiai, su viskuo. Ir iš visų tautų žmonės, va, tokiu būdu džiaugiasi šlovino viešpatį, paskui jau mus kvietė pietų ir
jie niekur neskuba, va taip šventė. Tai įvairiausių formų, kaip sakau, yra, bet kai kurie, esu buvęs pakliuvęs ir pas tokius piktokus, kurie atsiriboja nuo kitų ir nenori nepatogių klausimų, tokio baptistiško, sakyčiau, dvasingumo. Nekalbėk apie šventąją dvasę nieko, nors skaito šventą raštą, bet kur šventoji dvasė ten praleidžia ir panašiai. Ir su tokia baime žiūri vieni kitus. Tai va, tai aš manau, kad mums reikia melstis už tai, kad mes nebijotume priimti, draugauti, palaikyti ir kad vėl eilinį kartą neišduotume savo brolių. Turime rodyti meilę ir ortodoksams, ir mesianiniams žydams, ir kiekvienam žmogui. Jeigu tu atsiveri žydams, nu, aš pastebėjau, va, tie žmonės, kurie atsiverė žydų klausimų ir atgailavo dėl antisemitizmo, išsižadėjo antisemitizmo, nebeliko problemų bendrauti su kitų bažnyčių žmonėmis. Mes puikiausiai su protestantais, ortodoksais kartu meldžiamės, šlovinam Viešpatį, nėra problemų. Tai galbūt, kaip jūs manot, Gediminai, galbūt tai nėra net, sakysim, galbūt tai yra iš tikrųjų net ne antisemitizmo problema, o gal tai iš tikrųjų yra nacionalizmo problema. Nes jūsų minėti mesianiniai žydai, aš kaip suprantu, tai jie yra įvairių tautybių, dažniausiai galbūt net mišio šeimos ar ne. Arba ir, kaip jūs manot, galbūt tai yra iš tikrųjų tas nacionalizmo problema. Nu, nacionalizmas, ko gero, irgi kaip pasiekmė yra to antisemitizmo. Tu gali būti savo tautos, savo šalies patriotas, bet neniekint kitų, ne? Gerbt kitus, mylėt. Kaip į kitas religijas žiūri antisemitizmą iš savęs ištrynė krikščionės ar nekrikščionės yra dar pasilikęs. Musulmonai, kurie su teroristais dažnai irgi lipdami jiems klijuojama etiketė, taip kaip žydai visi komunistai, tai musulmonai visi teroristai. Ir nu, apie budizmo taikų nešneku, kažkaip gal jis mažiau užkliūna. Aš tai turim vis tiek kitas religijas, pirmiausia islamą. Induizmas irgi kažkaip toli nuo mūsų, bet žinom, kad ten netrukdo musulmonams ir hinduistams labai daug nuleisti vieni kitiems kraują. Kad budistai, kas keščiausia, kur nors Mianmare, naikina musulmonus, ar neklysto, ne? Kažką atvirkščiai. Tai keščiausių dalykų vyksta vis dėlto. Tai ar mechanizmai panašus? Mes dabar vis dėlto šitą diskusiją, kur nuskambėjo, nesakykim, na, prie viso savo įdomumo, jinai vis tiek tam tikrą prasme na, judaiko krikščioniško centristinė, tokia europietiška vidurio ryta ir taip toliau, taip toliau. Bet va čia yra knygos, kur dovanojo rabinas Moshe Lernas, kuris pasakojo, kai jis baigė rabinų mokyklą, jis buvo paskirtas į Amerikos ginkluotąsias pajėgas ir išskrido į Vietnamą. Mes dirbti rabinu, po to jisai buvo bazėse Indijoje, Indonezijoje, žodžiu, tuose kraštuose jisai pasimodė ir sako, aš nuvažiavau kaip iš ortodoksinės šeimos žydės, įsitikinęs, kad mums buvo duota šviesa, kad mes išrinktoji tauta iš tikrųjų, mes turim šitą išmintį, mes turim misiją ir visą kitą, sako, aš atvažiavau į milijoninės tautas, kurios tūkstantmečius gyvena, nieko apie tai negirdėja ir jiems puikiai sekasi ir su labai aukšta kultūra ir su savais pasiekimais, visiškai kitokia ir jie kažkaip mums kaip ir skirtingose pasauliuose, mes čia svarstame, bet išvaikė žydus, dievo planas po pasaulį, nešti šviesą, mums jos priimti ir taip toliau, taip toliau. Bet vis tiek mes visi susiję ir su tolimesniais pasaulio kraštais. Kaip čia, nežinau, nedaug laiko, bet kur Dievo plane šitas visas
žemėlapis. Nu, aš vėlgi pakartosiu tą pačią mintį, jeigu esi Dievo dvasioje, Dievo dvasia meilės dvasia, Dievas yra meilė ir jam svarbus kiekvienos tautos žmogus. Buvo toks supratimas per jėgą nešti, žinai, tikėjimą kažkada, atversti jėgą, bet matom, kad tai neveikia. To paties Konstantino imperatoriaus atsivertimas bažnyčiai, ko gero, dar raugė iki šiol tom pasekmėm, kai imperatorius atsivertė, ale ir visas dvaras, nes kaip atsiliksi nuo imperatoriaus. Bet mes ir mama, kaip suprantu, Elena. Jo, o jį šventąją paskelbta ir daug pasidarbavo, kaip sakant, dėl bažnyčios klestėjimo, privilegijų ir visa kita, bet širdis tai neperkeistos. Ir yra daugybė žmonių, kiekvienoje religijoje įsipatoginusių, manipuliuojančių savo naudai, autoritetų, paklusnumų, bet patys negyvenančių Dievo žodžiu. Ir tai yra tragedija bažnyčiai. Taip ir kitų tautų, kitų tikėjimo atžvilgių. Jie turi savo prigimtinę religiją. Mes sakom, žydų tikėjimas, krikščionybė yra apreikštasis tikėjimas. Musulmonai irgi pretenduoja į apreiškimą, bet matom, kad ten yra copy-paste'ai ir iškraipytos versijos. Ir lygu panašu, bet netitinka ir kartais tuo labai patogu manipuliuoti politikams. Ir man dažnai tenka lydėti grupės į Izraelį, piligrimus. Ir iškyla tų klausimų, besilankant ir palestiniečių teritorijose, biblinėse vietose, ir žydų teritorijose. Bet ir kalbant su žydais, man rusė kalbė, jis aišku lengviausia. Man ne vienas yra sakęs, kad jeigu nebūtų politikų manipuliacijų, tai jiems nebūtų didelių problemų sugyventi su musulmonais. Daugiausia kiršina kažkas iš šono, politikai. Čia, kaip sakant, ir Maskva su Palestinos projektu kažkada yra pasėjusi virusą. Ir tų pačių ortodoksų žydų nepaslaptis pozicija Izraelio valstybės atžvilgiu yra kiršinanti, nepripažįstant valstybės, savotiškai niekinant tą valstybę ir provokuojant tuos pačius arabus savotiškiams tiems išpoliams. Labai painus dalykai, bet Dievo žodis sako, meilė visa nugali, kur atrodo neįmanoma. Jeigu mes bandom savom jėgom tą daryti, aš sakau, neįmanoma, bet jeigu atsiveriame Dievo žodžiui, atsiveriame Dievo dvasiai, tai pasidaro įmanoma. Dievas to nori ir ieško, kas žengs tą žingsnį į jo pusę, užims jo poziciją. Būti su silpnaisiais, būti su atstumtaisiais, būti su nekenčiamais. Skamba kaip labai gera mintis užbaigti, bet galbūt yra dar koks vienas kitas trumpas klausimas. Edmundas, taip. Iš tikrųjų, daug padaryta paskutinį gal dešimtmetį į gerą pusę. Ir šie metai, kaip turbūt visi žinot, yra Vilniaus Gaono ir Lietuvos žydų istorijos metai, reiškia 2020-ieji. Yra valstybinė programa nemaža. Ir kažkaip norėtųsi padaryti tokį teigiamą žingsnį šitam susitaikymę. Ir, bet iš mano aplinkos aš jaučiu, kai, kadangi iki šiol nelabai kalbėjęs su mano bičiuliais apie žydus,
tai kai užkalbino juos, tai yra, nu, jie nelabai nori klausytis ir tikrai nėra atjautos jokios. O kita, kas kenkia atjautai, tai yra, kad dabar yra šiais laikais yra du asmenys, kurie, manau, kad kenkia, gal žudė žydus. Tai būtent Jonas Noreika, vadinamas generolo Vėtra, ir Kazys Škirpa, jie traktuojami kaip didvyriai. Ir aišku, tokios asmenys traktuot kaip didvyriais, kad jie vieniems yra nusikaltėliai, tai labai, labai skaudu. Bet čia toks tam tikras įvadas, sakykime, bet klausimas yra, ką iš tikro galima būtų padaryti. Nu, melstis suprantam, melstis visuomet naudinga, bet ar jūs turit kokių pasiūlymų, kaip paskatinti žmonės turėti daugiau atjautos ir negarbinti didvyrius, aptariamus didvyrius, kurie kenkia žydams? Yra kažkokie, sakysim, ale nuopelnai prieš valstybę, prieš tautą. Ir yra žmonių klaidos. Mes visi esam daugiau ar mažiau buvę įtakoj kokios nors propagandos, kokios nors ideologijos, nuoširdžiai patikėję, paskui praregėję, pamatę, kad klaidinga buvo ta ideologija, ta mintis, tas mokymas, atgailavę. Jeigu grįžtant prie žydų tautos istorijos, pažiūrėkit žydų tautos herojus. Parodykit man bent vieną žydų tautos heroją be klaidos, be nuodėmės. Kad ir labai gerbiamas Dovydas. Bet jis atgailavo, jis rimtai atgailavo, jis parodė rimtos atgailos pavyzdį. Ir vat tos kovos dėl tų herojų, aš manau, kai įsivėlėm į tas kovas, Šėtonas to ir nori, kad mes išbarstytume jėgas. Mes kovojame su medžio, kaip čia pasakyti, daigais. Bet nupjauna medį, bet šaknis lieka, ne, ir iš tų šaknų dar daugiau auga. Tai vat mes dažnai kovojame su tom atžalom, bet šaknų tingim išrauti šaknis. Ir jų bus, ir bus. Ar sumenkintų tų herojų, sakysim, mylimų tam tikros dalies visuomenės. Na, tie, kurie dalyvavo pogrindiniai veikloj, partizanai, partizanų vaikai, kurių tėvai tikrai kalėjimuose sėdėjo, gyvenimus atidavė. Bet tiesa yra ta, kad partizanų tarpe irgi visokių žmonių buvo. Ir kai kurie degradavo ir virto banditais, suvedinėjo sąskaitas su savo kaimynais, kas nepatiko, ne? Vienas aukštaitijoje didvyris toks, kuriuo giminė didžiavusi, sunaikino rusus taraverų kaimus. Ir didžiavusi, kada apvalė aukštaitiją nuo rusų. O tie staraverai nieko bendro su tais komunistais neturėjo patys nuo persikiojimų. Žmonės kažkada prieglobščio Lietuvoje ieškojo, susirado, ne? Tai va, ir tokių visokių istorijų yra, kurios temdo ale partizanų vardą, tepą, ne? Bet jeigu mes nedangstytume tų istorijų, drąsiai apie jas kalbėtume, išpažįstume, kad buvo bėda, žmonės buvo pasimetę, pasidavę propagandai, suvedžioti. Buvo taip
ugdyti, auklyti, tai buvo tam tikros pasekmės jau to užslėpto, galbūt neišreikšto antisemitizmo. Daug mes turim liudijimų, kurie liudija, kad daugelis lietuvių su žydais labai gražiai sugyveno ir tų pačių kunigų tarpe, pavyzdžiui, bent 150 skaičiuojama kunigų dalyvavusių žydų gelbėjime, 14 iš jų paskelbti yra teisuoliais. Kiek sesučių vienuolių, kiek visokių tokių bažnyčio žmonių tame dalyvavo, nepaisant to, kad kai kurie net vyskupai antisemitiškai kalbėjo, ne? Ir galėtų būti kaip kankiniai irgi herojai, bet bažnyčia atsargiai nutylė apie juos, ne? Dėl to, kad kažką neapgalvotai pasakė. Bet jeigu sakytume, mes padarėm klaidų, nu tai yra proga apsivalyti ir pagal Bibliją tik išpažinus, kad suklydau, kad nusidėjau, atleisk man Dieve, tada tik įmanomas išgydymas. Ir aš manau, kad mūsų tautai, bažnyčiai, mūsų visuomenė reikalingas tas išgydymas ir jis gali ateiti tik per tiesos išpažinimą, kokia jį bebūtų skaudi, nepatogi, bet tos tiesos išpažinimas ir apgailestavimas dėl padarytos klaidos būtų puiki proga išgyti, reabilituotis. Baigtųsi tos kovos ir aistros. Ar tai įmanoma? Gal negreit, bet jeigu vis daugiau žmonių to sieks, tą kryptim melsis, apie tai drąsiau kalbės, galbūt ateis ta diena tokia. Bent jau mažiau bus viso to brūdo ir to prakeikimo. Nes kaip tikinti žmonės, mes turime įsiklausyti Dievo priesaiką. Prakeiksiu tave keikiančius ir palaiminsiu tave laiminančius. Ir ar mes nematom prakeikimo mūsų visuomenės gyvenime, tas smurtas, atartimoje aplinkoje, abortai, ta emigracija ir daugybė kitų žaizdų patyčios mokykloje. Ar tai nėra to prakeikimo ženklai, tos pasekmės, iš kurių niekaip negalim išgyti? Tiek. Na, brangus broliai Gediminai, turbūt lieka padėkoti šiandien už šitą nuostabų pokalbį. Ir aš kaip visada paprastai sakau, kad nebūtina iš karto labai skubėti visiems namo, kas turi noro, kas gali, kas turi laiko. Ir jeigu brolis Gediminas sutinka, dar gali pasilikti čia pasišnekėti asmeniškai, pabendrauti. Aš būsiu čia aplinkui, kiek jūs norėsit pabūti, tiek ir aš pabūsiu. Tai ačiū, kad susirinkot, ačiū, kad atėjot. Ir tarp kitko prisiminiau gražias tokias iniciatyvas Kretingoj, pavyzdžiui, rugsėjo 23 jau tokia pilietinė tokia akcija darosi tradicija, jau gal 3 metai, susirenka žmonės ir nemažai jaunimo į miesto aikštę, kur buvo kažkada aptvaras, kur buvo žydai suvaryti, areštuoti ir iš kur paskui ir moteris buvo varomas į žydų kapines ir ten šaudomos, o keletą naktų kastuvėliais užmušinėjamos. Ten virš 300 žydų kapinėse yra nužudyta. Ir pats gyvų liudijimų esu iš suaugusių žmonių. Vienas vapreitais metais iškeliavęs pasakojo, jo tėvo žemė ten buvo karvės ganė ir pats savo akim matė, kaip Mosėdžio žydus kankino, tyčiojosi, daužė ir paskui sušaudė. Policininkai Kretingos, ne vokiečiai. Tai vat ir dabar eina eisena į kapines. Vienas žydas gyvena Kretingoje iš Egipto, lietuviškai nemoka. Jo žmona pavertė jauja, bet jis atskaito maldas visas vat, kapinėse, o mūsų parapiečiai skaito žydų vardus gyvenusių Kretingoje, kurie buvo nužudyti ir taip pat jau 3 metai. Tokia eisena ir su Izraelio vėliava, ir su Lietuvos vėliava, ir su
giesmę Šma Izrael, va toks minėjimas vyksta šiais metais ir sausio mėnesį darėm žygį į kapines irgi tokie. Gal ir bakas dar atsimės? Gal ir bakas dar? Čia, pavyzdžiui, Žagarė yra pastatyta, čia dabar.